Ir toliau eisim ir šiandien iškelsiu vieną svarbų momentą. Mes vis dar kalbam apie santykius, taip. Ir prisimena, kad brangiausia, ką mes ir turim, ir ką Dievas pirmoj vietoj palei visus prioritetus dieviškus laiko, tai yra santykiai, santykiai su Dievu, santykiai vienas su kitu. Ir po to visa kita eina. Ir iš tų santykių, sveikų santykių, kyla daug, daug nuostabių reiškinių, daug pergalių ir mes drauge nueisim daug, daug toliau negu po vieną, tikrai. Ir praėjusį kartą aš sakiau, kad santykiuose yra tos kaip dvi kojos, kurios abi turi tvirtai stovėti, kad eiti sveikai. Tai yra tikėjimo, pasitikėjimo ta koja viena ir kita yra tos meilės. Kada mes santykiuose, du dalykai visada veiks. Pasitikėjimas, tikėjimas, tas pats su Dievu, tas pats šeimoje, tarp vyro žmonos, tarp vaikų tėvų. Ir antras yra meilės. Ir aš šiandien prie pasitikėjimo truputėlį daugiau apsistosiu, sekantį kartą gal prie meilės. Kada kalbam aplamai apie meilę, meilė yra, ne, korintiečiams laiškė atsimenam, kaip parašyta. Nieks ne about me. Ir Dievas sako, tai, ką aš jums atidaviau, tą laisvą valią, tą priimtinumą, tą atlaidumą, tą meilę, aš tiesiog nieko daugiau neprašau, neužlaikyk su savim, atiduok šalia stovinčiam. Ir kiekvieną kartą pastebėjot, kiekvieną kartą, kai tik atiduodi, kai lauži tą duonos gabaliuką, jis dauginasi, ar ne? Ta vat atlaidumą, vat padovanoji savo vyrui ryte ir žiūrėk, dar daugiau atlaidumą patyri iš Dievo. Toks vaizdas, jis vis atidavęs, bet tu atrodo dragauji daugiau, daugiau. Tu dėjai tą ekstra mylę dėl savo brolio, tiesiog padarėjai kažką, galbūt tau buvo nepatogu, bet tu vis tiek padarėjai. Ir tu pat ir vėl, atrodo, naują gūsį Dievo gerumo, gailestingumo ir tokių netikėtų reiškinių gerų tavo gyvenimui, taip? Bandėt kažkas. Ir tai yra kasdienybė, ir tai yra krikščionybė. Ir jis sako, aš neprašau iš jūsų nieko, ko nesu jums davęs. Tai nėra, kad jūs turite sukurti kažką. Meilės jūs nesukursit, mes patys negabus net mylėt, mes kritę iš tos senos prigimties pilnai, mes egoistai ir viskas apie mane. Ar ne, kur sako, ir du tapo vieną ir tas vienas esu aš. Ir dažnoji šeimoji natūraliai taip, bent jau yra tendencija į tą pusę. Bet Dievas sako, ne, viena iš tų bendravime, santykiuose, kojų bus besaliginė meilė. Ta meilė, kurią Dievas jums man davė, sako, va tą ir mokykitės atiduoti ir kuo daugiau atiduosit, tuo daugiau patirsit patys. Tai yra toks užburtas ratas geras. Ir tai tiek, šiandien daugiau nesiblėsiu šitoje vietoje, bet aš grįšiu prie pasitikėjimo momento. Ir prisimenant praėjusį sekmadienį, aš sakiau, pasitikėjimas yra tikėjimas, tikėjimas, pasitikėjimas yra lygiai tas pats. Ir tikėjimas, kaip ir Biblija sako, jisai kyla iš klausimo. Tikėjimas ateina iš minčių tam tikrų. Kad jums kažko patikėti, jūs pirmiausia turit išgirsti kažką. Vienaip ar kitaip, nebūtinai jums balsu kažkas pasakys kažką, kai kada užtenka mintimis, ar ne, atėjo mintis, tu ją išgirdai, vat nei iš jo, nei iš to atėjo mintis, tam tikrų klausimų kažkieno nuomonė, kažkokia replika, kažkoks vaizdo įrašas, kažkoks filmas, kažkieno nuomonė, kažkoks pamokslas, kažkas, jūs pirmiausia turite išgirsti mintį, kad ją patikėti, o po to ir įsitvirtinti joje. Lygiai tas pats yra su Dievo žodžiu, reiškia su tikėjimu Dievo į jo žodį, lygiai tas pats procesas ir lygiai tas pats vyksta su piktojo sėklom, su melu, lygiai tas pats vyksta. Tiesa ir melas turi tą patį principą apsigyvenimo tavyje ir manyje. Dėl to Dievas tau ir man labai labai aiškiai pasakė, saugok savo akis, saugok savo ausis, saugok savo burną. Saugok, aš šiandien iškelsiu žodžių jėgą, aš iškelsiu šiandien stipriau burnos tą jėgą, kurią mes turim kiekvienas ir turim prisijimti atsakomybę už tą. Bet žinokit, tai, ką mes matom, tai, ką mes girdim, tuo, ko mes apsupam save, nori ar nenori, tai tave įtakos. Tu gali sakyti, aš negirdžiu. Ai, ten televizorius įjungtas, aš vaikštau, aš negirdžiu, neapgaudinėk savęs.
tu girdi. Ir aš žinau, kad priešas pasinaudos tą momentą, kada, kad žino, ką tau reikia išgirsti, žino tavo ir baimės jau tam tikras pasis, žino, kada tau įsijungti tą televizorių ir išgirsti kažką. Todėl neapsigaukit, tai ta muzika, kurią klausot. Kreipiuosi ne tik jaunus ir į vyresnius. Kokią muziką klausot? Brangiai, vienas, žinokit, vienas iš pagrindinių ir Dievo, ir velnio ginklų yra muzika. Per muziką, matot, muzika nėra tik tai, kalbu, kai muzika dainos pagrindė. Pats garsas, Laurinai, kaip ačiū tau, kad atsineši šitą instrumentą. O, paplokim, kad jis dar atsineštų. Per muziką, kada mūsų siela, jinai atsiveria, mes suminkštėjom, pastebėjot? Jinai muzika pasileidžia, mes net nepastebėjom, kai mes pradam tirpti, atrodo, kažkas vyksta mūsų sielo, Dievas taip sudėjęs. Ir kada mes atsiveriam, tie žodžiai, kurie eina, jie eina į mus ir eina tiesiai į širdį, kitas iki be jokių filtrų. Kitas iki net nepastebi, kai jau nebefiltruoji, nes tu atsiveri, tau patinka tos muzikos gal tiekmėtas, kaip mano vaikai sako, tas beat, iš to tas ritmas, tas dar kažkas, dabar esame, ir tu nei nepastebi, kaip tu susirbi tam tikrus dalykus. Ir tos mintys viena po kitos, jos stringa, ir mes nesunkiai jomis patikim po to, ir po to tai įsitvirtina mumis, o po to neša vaisių. Suprantat? Jau kai mes patikim kažkurią mintim, tai įsitvirtina mumise, po to nori, nenori, aš daugybę kartų esu sakius ir sakysiu, taip kaip žmogus tiki, taip jis kalba, taip jis elgiasi, taip jis turi. Dėl to neatsitiktinai, taip aiškiai Dievas yra pasakęs, saugokit savo širdį, iš kurios teka gyvenimas arba mirtis. Ir aiškiai parodyta, kaip ta apsauga vyksta. Ir aš perskaitysim keletą rašto vietų, kalbant apie žodžius, bet prieš tai žinokit, kad žodžiai, kad žodį pasakyti, tu jau turėjai mintį turėti. Nu tiesiog, tu nepasakysi žodžio, nepagalvojęs apie tai. Yra tokia patarlė, gal aš nežinau, bet labai teisingai, labai biblijinė. Sako, tai, kas ramiam širdyje, tai piktam, supykusiam ant liežuvio. Sako, kas ramiam, at kaip tu ramus, tavęs nenervina ten, nieks neprovokuoja, ta prasme, bet širdyje yra ir tu net nežinai. Ir kaip suspaudo visas knopkės tinkamas ir tu supyksti, tada išeina kažkokia. Ir gali sakyti, aš neturėjau to mintį, net nežinau, kaip aš čia tai pasakiau. O kas čia tai pasakė? Tu tai pasakėjai. Ir tai išėjo iš tavęs. Supranti, tai išėjo iš tavęs ir mes negalim savęs apgaudinėti. Reiškia, toj ramioj būklėje aš leidžiu toms mintims sėtis prieš tave, prieš vaikus, prieš vyrą, prieš bažnyčią, prieš tautą mūsų, prieš valdžias, kas tai bebūtų, prieš save. Iš to, reiškia, nei nepastebinkim dalį gali sėsti į mus tos tam tikros mintys ir situacijai susidėjus, tai išeina iš mūsų. Tai išeina ir kai mes girdim save, tą, ką nenorėtum girdėti. Ne pasismerkimui turim klausyti, bet pokyčiui. Prisijimti atsakomybę ir sakyti, ne Dieve. Reiškia, atverk mano širdį, leis man matyti. Aš prieš savo vyrą gal senai vaikštau priešiškai ir man už to taip paprasta susakyti visus tos sakinius. Reiškia, atgaila turi ateiti širdį, pokytis širdį. Kitą informaciją turi pradėti apie jį klausyti. Ir tuo eisim prie žodžio, bet tiesiog dar kalbant apie mintis. Kaip aną kartą minėjau, mintis dažnai ateina tiesiog iš niekur nieko, va tiesiog eini ir ateina mintis, kaip praeitą kartą sakiau, tiesiog. Ir visas tas neigiamas mintis mes atsakingi stabdyti. Žmonės, kurie galvoja, ir aš esu girdėjus ne vieną kartą, kažkada aš pati taip galvojau, nu aš negaliu kontroliuoti savo minčių, jos tiesiog ateina. Buvo kas nors. Tiesiog. Tai yra melas. Suprantat, būtent tik tu vienas ir gali jas kontroliuoti. Ir Dievas sako, aš būsiu su tavim. Dievas nesukontroliuos tavo minčių. Tu turi rinktis, ką tu galvosi. Ir labai atsakingai rinktis. Gal kaip niekur kitur, tu turi atsakingai rinktis, ką tu galvoji apie save, ką tu galvoji apie bažnyčią, ką tu galvoji apie savo vyrą, ką tu galvoji apie savo vaikus, ką tu galvoji apie savo darbdavį, ką tu galvoji. Tai yra esmė.
Tai yra esmė. Velnės nieko kito nenori padaryti, kaip tik tai atvesti į tą vietą, kad tu patikėtum jo melu ir pradėtum galvoti taip, kaip jis galvoja, nes jisai žino tada gyvenimą, kurį tu Dievas yra davęs, tu jo nematysi. Tu matysi tai, ką tu mastai, kalbi ir turi prie to. Todėl atsakomybė yra mūsų rankoje. Ir kitas įgmintis tiesiog. Tiesiog. Ir aš dar kartą pabrėšiu ir pabrėšiu, brangiai. Tai dievų baimė šitoj vietoj gyvens. Aš negaliu, nėra jokios pateisinamos priežasties, kad aš leisčiau savo galvoti apie tave blogai. Suprantat? Negaliu. Dabar aš nesakau, kad mes neturim problemų spręsti, aš dabar nesakau, kad mes neturim kažkokių iššūkių, aš dabar nesakau, kad mums nereikia kad mums ignoruoti reikia problemas. No, bet mes prie jų turim prieiti dieviškai. Jeigu mes turim kažkokią problemą tarp mūsų kažkur ir mes leidžiam dabar jau mąstyti neigiamai, mes tikrai neišspręsim. Suprantant, kai prieisim jau prie problemos, nei tiek išsipūtus ir tiek jau netikroviškai yra, kad jau po to tu nežinai, iš kurios pusės prieit. O ten buvo tik paprasčiausia situacija, kurį reikėjo spręsti, kurį reikėjo konfrontuoti, kaip Dievo žmonės, sako, tarp keturių akių. Ateini, kalbiesi, sprendi, neišeina taip atsikvieti dar kažką, bet neleidi savo smerti ir galvoti neigiamai. Na, tu galvo, mes išspręsim. Dar kartą eisim prašyti pagalbos, konsultuosimės, ką nori darysi, bet spręsim problemą, o ne dar kursim naujas problemas prie situacijos susidariusios. Mes negalim savo to leisti. Ar matėt kur nors Dievą, kuris pasmerkė mus ir iš to neigiamo mąstymo apie mus iškėlė kažkokį gyvenimą? No, jisai žiūri, sako, jo, čia yra problema, bet aš turiu naują, tu gali kitaip. Mes galim išspręsti tai ir aš su tavim, ir aš to parodysiu išeitį. Nesustok čia ne tavo stotelė. Jis visada prieina prie bet kokių situacijų mūsų gyvenime, prie bet kokių iššūkių teigiamai, iš tikėjimo pusės, iš vilties pusės. Ir lygiai tą patį mokina mus daryti. Tai kada mintis tiesiog ateina ir mes turim būti atsargus, turim budrus būti. Ir čia vienintelė vieta, kur mes kovojam kovą. Čia vienintelė. Mūsų protas yra vienintelis laukas mūšio, kur mes iš tikrųjų kovojam. Ir kuo tu daugiau toj kovoje pasilieki, tu įgundi, tu budrus ir tai darosi paprasčiau. Dabar ar tu čia taip įsitempęs, o ką mastau, nereikia taip gal. Šventoji dvasia, aš noriu išmokti atpažinti. Ir aš padėk man. Ir jinai tau duos. Pažiūrėk, jau tu ten sėdi kokį 15 minučių ir jau jauti, kad ir emocija jau tokia, jau kažkaip gyventi nesinori, eiti niekur nesinori. Ir taip Dievas, tai ką tu mastai? Dabar galvoja, pasakė, kad greičiausia darbo nebeliks. Ateina ten tos sąskaitos susimokėti. Kaip aš susimokėsiu, greičiausiai reiks skolintis ir taip toliau. Ir tu pagauni save, stop. Aš mastau visai ne Dievo žodžiu, dėl to aš taip jaučiuosi. Ir mes dažniau turim stabdyti save ir mokytis atpažinti. Antras momentas, iš kur tos mintys neigiamos kyla dažną kartą, iš mūsų žaizdų praeities, iš mūsų baimių tam tikrų, kurių mes net nežinom, kad jos mūsų širdy yra. Bet mūsų tam tikri pareiškimai, arba tam tikros tokios stiprios, jos būna šito vietoje daug stipresnės, tokios mintys, kur atrodo, tave jau kontroliuoja. Aš nenoriu taip pasakyti, bet vis tiek man taip mąstosi, aš vis tiek taip kalbu. Paprastai būna žaizdos, tam tikro įvykiai, tam tikri širdį užrašyti, kurie turi būti perprogramuoti viduj, galbūt kažkam atleisti arba grįžti į tą įvykį, kad galėtum šitoj vietoj būti pajėgus ir tą mintį kontroliuoti. Kaip pavyzdį, aš visai ne per seniausiai išgyvenau tokį momentą. Kur buvau senai pamiršus, aš daugybę jau sielovados kursų esu vedus ir esu daugybę, atrodo, tų žaizdų atidarius. Bet šitos niekada nemačiau. Man vaikai visą laiką sakydavo, mama, nu tu nebūk tokia overprotective. Nu, angliškai geriau skamba. Nu, tu nesaugok mūsų per daug. Tu mus nervuoji. Tu mus saugai per daug. Aš kaip, kaip saugai per daug? Tai aš mama, ar jau taip, tai kur ten, tai ten neik, ten nelip, ten nukrisi. Gerai, kad vyras yra, kuris sakė, eik, nieko tu čia nenukrisi, lip, gerai lipi, aukščiau gali lipi, ir taip toliau. Ir man pasirodo dabar, kaip matau, pastoviai sukosi mintis, kad mano vaikai kažkur dinksta.
dengs, fiziškai pradengs. Kai mažučiai vaikai buvo, dabar, pavyzdžiui, Timotiejus, jam 6 metai, man, taip įkyriai, gal žodis net per silpnas, stipriau nei įkyriai, sukdavosi mintis, kad jį kažkas pavoks, jis dings. Aš dabar išpažįstu. Ir aš atsimenu, išeidavom į parką žaisti, ir kur daug, daug vaikų bendra, tą didelį parką kokį nors, mane paniškai paralyžuodavo baimė. Ir aš galvoju, ne, aš tikiu, Dievas saugo, Dievas saugo. Ir aš mačiau, kad manie kažkokia labai, labai stipri kova vyksta. Ir aš supratau, kad aš bijau ir man vis sukasi, kad mano vaiką pavoks, kad mano vienas iš vaikų dings, kad jis pradings. Ir ta tokia paniška baimė tikrai, ir jinai paralyžo, ir iš tos baimės aš tam tikrus veiksmus darydavau. Ir kaip tyčia, kelis kartus tai buvo parke, ir man savo širdis nesustojo, atsimenu. Tiesiog Timotiejus pasislėpė nuo manęs. Ir jūs galite įsivaizduoti, ką mama Timotiejus išgyveno per tas kelias minutės. Tai buvo siaubas. Žinau, kad tu nežinai. Bet tie, kurie, jeigu žinot, tai buvo siaubas. Tai buvo pora gyvenimo minučių, kur atrodė mano visa realybė, ko aš laukiau, sukilo. Ir aš ten bėgiojau po parką, kaip išprotėjus, reikėjau, vaikas dinka, mano vana dinka. Ir vis tokie taryškėsi. Ir aišku, jis paskui atsirado, aš gal, fu. Bet jūs galvojate, man palengvėjo. Po to man dar buvo baisiau. Aš gal, va, kažkur artėjom. Aš dabar garsiai jums įvardinu, tai vyksta mintys, aš dabar jau įvardinau, suprantate, aš vat, jums galiu pasakot, bet tai vyko vat, taip nesustojamai, vat, kai pirmas vaikas gimė, vat, su tuo viskas ir prasidėjo. Ir man visada atrodė, kad mano vaikai dings, kad juos pavoks, kad dukra mano pradėjo aukti didelė, kad ją pavoks. Žinot, suaugusi žmonės pavogė, jinai dings, jinai pradings kažkur. Ir taip toliau, ir taip toliau, sūnus pirmas, atsimenu, jeigu užtrukdavo kažkiek atrašyti man iš karto viskas, jo nėra, jis dingo. Ir visai nesenai, po vieno įvykio mūsų šeimoj, kur aš sėdėjau naktį, žinau, Dieve, padėk man, čia jau viskas, aš širdis sustos. Dievas man priminė vieną įvykį mano gyvenime, kad mano mama, man buvo 16 metų tada, ir mano mama buvo pradingus be žinios 3 dienas. Čia visai nesenas įvykis, gal dėl to čia gal per anksti pradėjau kalbėti, bet aš supratau, kad mano sena žaizda, senas siaubas, kurį aš kaip vaikas tada siaubingai, skausmingai išgyvenau, aš nežinau, mama buvo vienintelis, ką aš turėjau tada. Ir jinai dingo, ir man 16 metų, aš nežinau, ką man toliau daryti ir kaip gyventi. Ir man kiekviena minutė, aš atsimenu, aš ją išgyvenau su visu siaubu, kok gali vaikas išgyventi. Ir kaip vaikas, aš nežinau, ką daryti, kaip ta jauna mergina, aš nežinau, ką daryti, aš paprasčiausiai užkasiau, kad mama atsirado, aš tiesiog tą siaubą uždariau savį, jis supratau, nenoriu apie tai daugiau galvoti ir prisiminti, tai yra praeitis. Ir praėjo daugybė metų, ir ta praeitis gyveno dabar. Ir tos mintys, aš atsimenu, žiūrėdavau filmus ir jeigu būtinai aš pamatydavau, pavyzdžiui, kažkokį pavogimą vaikų, būtinai, įsivaizduok, aš matau visą filmą, bet aš nieko po to neprisimenu, aš tik va tą momentą. Aš pasakau, vieną iš momentų ir mes galvom kitas iki, kaip tai, kaip, aš kalbu čia, kada yra paprasčiausia mintis, nes pasakėm, ne ir viskas iš to, bet kitas iki tos mintis yra kaip prilimpa, jos kaip vietą mumyse turi. Aš žinau, kad aš neturiu taip mąstyti, aš skelbiu žodį virš to reikalo ir atrodo, mane kažkas valdo kažkaip kaip prilipus ta mintis, kaip jinai turėtų kažkokią atramą mumyse iš to. Dažna kartą tai bus kažkokie praeities įvykiai, kurias Dievas nori tau atidaryti, kad tu paprasčiausiai vieną kartą ir visiems laikams
išgyventum tą siaubą dar kartą, išraudotum, atleistum, paleistum, išsižadėtum įsitikinimo, nes aš tuo metu įsitikinau, kad žmonės brangus, patys brangiausi man, dings, aš nesaugi, aš negaliu kontroliuoti, aš kažką daryti turiu, aš turiu kažką daryti, aš patikėjau tuo melu ir aš jo laukiau ir aš turėjau jį įsižadėti. Ir aš turėjau savo toj vietoj, va ten grįžus, paskelb žodį, nau, mano Dievas yra mano vaikų apsauga. Kažkodėl negalvodavau apie vyrą, kad dings. Dabar pagalvojau, visą laiką į šalia, mes nuo, man 16 metų, jis 18, visada šalia. Dabar į Rusiją buvo išvažiavę savaitį, tai ilgiausiai, kiek buvom įsiskyrę. Tai ir paplokim, tai šalma. Aš dabar pagalvojau. Reiškia, tu toks ištikimas, man šiandien nepagalvojau, kad tu gali dengti. Ir tos tam tikros mintys, jos gali turėti tam tikras atramas, jų tu niekada pats nesurasi ir nereikia jų ieškoti. Pats Dievas jas atveria. Aš tik noriu pasakyti, kad kai kada, jeigu tu matysi, kad nei tokia įkyri ta mintis, kad tu negali, atrodo, paprastai tiesiog atremti. Tiesiog šauki šventosios dvasios pagalbos, būk atviras ir jis nuves, jeigu reikia tau nueiti kažkur. O kitas dar momentas, kaip mintys ateina ir jos stipresniu pajėgumu ateina, kaip, pavyzdžiui, kažkas įvyksta, va dabar tik tai įvyko kažkas. Tarkim, važiavai, va, mašina ir vos avarijos nepadarėjai, ar ne? Iki to momento, važiuodamas, ten tu gal ir pavalgai, ar dar ką nors blogo padarai ten su telefonu, tai jeigu taip, Dievas mato. Ne, tarkim, tu važiuoji, tu net negalvoji, ten atsitrenksi, ten ir į greitį net nežiūri beveik iš to. Ir tu važiuoji toks atsipūtęs, tu pamiršti, kad tu ten vairuoji, tu dažną kartą vos nepamiršti, kad tu keli, kad čia kiti kažkur važiuoji. Bet jeigu vos avarijos va dabar nepadarys, situacija kažkokia, ar ne, įvyko, ir tau automatiškai smegenys įsijungia, ojojo, jau čia per arti privažiavau, čia žinai, kažkaip čia šitą suką, pradeda dalykus matyti kažkaip kitaip, staiga, pastebėjot? Ir jeigu mes nebudrus ir nesubudim, tai gali likti įkyriai su mumis. Priklausomai, aišku, koks tas įvykis. Dėl mes turim išmokti kovot, va šitas įvykis negali man diktuoti ateities. Tai buvo tada, bet tai nereiškia, kad bus toliau. Ir aš turiu stabdyti, aš turiu kovoti su Dievo malone ir jėga. Dievas yra mano apsauga. Ir tarkime, tame įvykį, kad vos avarija neįvyko, tai ir pasiimk mintį, ji neįvyko. Halleluja! Aš saugus. Aš nesenai su draugiam prisiminiau mūsų prieš 2 metus atostogas Prancūzijoje kalnuose, kur mes slidinėjome. Ir aš tik jom išpažinau, va, tik nesenai. Niekam nesakiau tada, kad man tai buvo. Mes buvom ne per seniausia, prieš kelis mėnesius išgyvenę, kada Italijoje buvom, lankėm sūnų, žemės drebėjimą, aš kažkada pasakojau. Ir mes papuolėm į tą drebėjimą žemės ir man viskas sudrebėjo, iš tikrųjų sudrebėjo. Ir man tas siaubas pakilo, man aš pasakau, kad man visur, kur einu, viskas dreba. Ir mes po kelių mėnesių išvažiavom į Prancūziją, į tuos pačius kalnus, tik iš kitos pusės. Prasme. Ir man jau prieš važiuojant gavau, tikrai nevažiuosiu, nors širdį važiuoju turiu. Ir dabar galvoju, jeigu aš pasiliksiu va, šitoms mintims vadovauti, aš ir liksiu kalėjime. Aš supratau, kad šitos dabar mintys visos, kurios ateina, kad vėl viskas drebės, ta prasme yra melas. Ir kad jį nugalėtų, aš turiu išstoti ir fizinius tam tikrus veiksmus irgi daryti. Dažną kartą reikės, eit prieš. Žinot, baimę kaip nugalėti. Tiesiog turi eiti į ją. Į ją. Nes jeigu tu eisi nuo jos, jinai vysis tave. Ir jinai reumos, tu tau ko, o jeigu pradėsi bėgti, nedaug Dieve, jinai bėgs su tavim ir jinai auks. Ir jinai tokį melą iškels tau, kad iš tokio grūdelio atrodo, wow, visa istorija gali pasidaryti. Ir aš prisimenu, prieš pat išvažiuojant, gal prieš kelias dienas, ten tuose kalnuose, kur mes važiuojam, sudrebėjo ir užgriuvo vieną viešbutį. Aš noriu parodyti eigą, kaip velnės veikia, brangieji, ir kaip jisai gali įkalinti mūsų pačių mintyse. Įsivaizduokit, kiti klausė ir nieko negirdėjo. Atspėkit, ar girdėjau aš. O, kaip girdėjau.
Aš nieko daugiau negirdėjau, aš tik šitą girdėjau. Aš tik šitą girdėjau. Ir už kelių savaičių mes važiuojam į tuos kalnus, kur dreba ir viešbučius sniegas užverčia. Ir tai buvo kova. Aš galvoju važiuoti, nevažiuoti, bet jau bilietai nupirkti. Galvoju, ai, galiu ir paukotos pinigus, bet supratau, kad čia ne apie pinigus, čia apie mane, reiškia, liksiu kažkur sėdėti kalėjime kažkuriam. Ir aš žinau, kad aš turiu važiuoti, aš žinau, kad Dievas su manim ir aš žinau, kad turėsiu susigrumti, susikauti su tom mintim. Ir aš viduje skelbiau, Dieve, tavo apsauga ir taip toliau. Kada nuvažiavome į tą vietą, aš šypsojausi, gražiai kalbėjau su visais. Bet mano visada ausis buvo. Ar nesudrebėjęs? O kaip tyčia? Kaip tyčia? Ir tai yra tyčia. Ne kaip tyčia. Ten tyčia toks boileris buvo. Tame name. Kuris kaip pradėdavo jungtis, aš po to tik supratau, suprantat, o tu įsivaizduok, taip sėdė, viena ausim klausai, kada prasidėjo žemės drebėjimas, aš jį tiksliai užfiksau, aš kiekvieną ten garsą užfiksavus, ta prasme iš to. Ir staiga, drebėjimas prasideda. Ir lygiai taip pačiai pradžia drebėjimo, lygiai taip pačiai kaip to boilerio užsivedimas, lygiai. Ir aš taip sėdžiu ir... O kur bėgti, žiūriu, visi ramiai sėdi, čia vėl gal man, okei, okay, gerai, tik esu nevyksta. Paskui aš pradėjau, žiūrėjau, kas čia per garsas, kas čia tikrai. Ir po to įsiaiškinau, kad čia tas boileris, truputėlį nurimau. Tada, kitą vakarą sėdim. Ir mano viena draugė, Facebook'e ar nežinau kur, žinia skaito. Ir jinai prie manęs ją skaito, aš pati neskaitau, nežiūriu, man nereikia žinot, kur kas vyksta. Ir staiga jinai skaito. Tada aš gavau priplosiją prie sofos, tik nežinau, galėjau garsiai pasakyti. Bet aš žinau, kas veikia. Aš žinau, kad tai ne tas žmogus. Aš žinau, kad mano priešas, kuris vis dar bando įbrukti vat, kažkokią mintį prie viso to. Nu va, gal dabar tu sakysi, va, kaip dar gana viskas. Važiuoju namo. Dariau, namo vaškia viskas. Į man siaubas iškilo. Ir jinai skaito, reiškiasi, tuose pačiuose kalnuose, toj pačioj vietoj. Slidinėjo keli žmonės ir juos užgriuvo sniego lavina, negyvai. Ir rytoj mano vyras ir mano dukra susiruošia čiuošti, slidinėti, kaip nori daryti, toj pačiai vietoj. Paklauskit manęs, kaip aš miegojau. Labai buvo pagundimas pasakyti, neisi, bet žinau, kad tai nebus tada. Aš žinau, kad kiekvieną kartą, kai aš traukiuosi nuo tų vat, minčių, jos mane valdo ir valdo stipriau. Bet aš žinau tą principą, jeigu aš eisiu į jas ir nebėgsiu iš jų, aš žinau, kad prasimušiu. Ir tai visą laiką tai vyksta iš to. Ir faktas, jie išėjo. Aš skaičiavau minutės, dažnai skambinau, kaip sakasi, ar gerai, kaip ten saulė, gerai viskas. Niekas neįtarė, kad aš skambinu, ne dėl to, kad man įdomu, kaip jiem ten saulė, aš galvoju, ar jie gyvi, ar ten niekas neužgriuvo prie to. Ir tai yra kova. Aš ką noriu pasakyti, tai nėra taip. Pasisuko staiga, taip, tam tikros mintys jos staiga pasisuko, bet tam tikros, ypač kai įvykiai kažkokie yra buvę, tai yra kova, bet tu turi pakovoti, Dievo dvasia yra su tavim šitoj vietoj, ir tu iš to, klausyk šventosios dvasios balso, jeigu važiuosiu, kad ir drebėdama, bet aš važiuosiu. Ir aš sutrumpinant istoriją, galiausiai, kai grįžau namo, galvo, kokios baisios atostogos buvo, einu ilsėtis. Fiziškai mes nuostabų laiką turėjom, emociškai, tai man buvo visą laiko kova, bet aš nugalėjau. Jūs suprantat, aš nugalėjau. Aš dabar galiu važiuoti į Italiją, į tos pačią vietą, kur mes buvom, tikrai dabar jau galiu. Galiu toliau slidinėti, galiu išleisti vyrai ir vaiką. Ir aš žinau, kad Dievas saugo, bet aš žinau, bet tai buvo kelionė. Jinai neužtruko per amžius, bet tai buvo kova. Toj kovoj Dievas visada dalyvauja, bet jis už tave žingsnių nepadarys. Jis neiškels tos minties ir pasakys, stop, stop,
šitam kalėjime aš nesiuošiu palikti, kad ir ką be kainuotų, kad ir kaip kojos drebėtų einant man į tą baimę, aš eisiu, nes aš žinau, kad tokia Dievo valia, aš pasitikėsiu Dievu ir pasitikėsiu vienas kitu. Dažną kartą, dabar aš paėmiau tokią situaciją, dabar į santykius perkeliant, dažną kartą, greičiausiai ir tu save sutinki tokiose vietose ne vieną kartą, ir aš sutinku žmonių, kurie tarkim vieną kartą nukentėję santykiuose, antrą kartą neišdrįsta mylėti vėl, nes nujaučia, kad gali kažkas drebėti. Ir nevalia tokia Dievo. Dievas sako, kad ir kiek kartų skaudės, kad ir kiek kartų tave išduos, pasitikėk. Pasitikėk, sudėk viltis į mane, aš tau parodysiu kelią. Nelik toj baimė, kad tave vėl įskaudins, aišku įskaudins. Aišku, negyvenam be iliuzijų, aišku, visko atsitinka, bet Dievas sako, aš būsiu tam skausme, aš būsiu su tavim tam įvykį, aš būsiu toj baimį, tu tik eik su manim, neleis šitom mintim valdyti, nes jos netiesa, tai yra melas, tai yra melas. Aš žinau šeimų, kurie net neištikimybės atveju išdryso išduotojų pusė patikėti savo vyro ar žmona dar kartą. Išdryso mylėti ir rizikuoti ir šiandien turi nuostabią santoką, nuostabius vaikus ir išgyveno tos momentus. Aš žinau, daugybę dalykų mes patiriam ir patirsim santykiuose. Ir mums natūraliai žmogiškai norisi čia ir sustot arba pasilikti toliau, kad tam baimė mus veja ir veja ir veja ir veja ir tai ne Dievo valia. Kad ir atmetė tave, tai kas? Aš vis tiek toliau eisiu. Aš vis tiek tikėsiu žmonėm, nes Dievas jais tiki. Aš duosiu šansą dar kartą, juk ir aš klystu, ir aš ne visada moku priimti iš to. Šitoj vietoj laikykim, išstokim prieš tas mintis, išstokim prieš tas baimės, teisingai Dievas yra su mumis, kad nugalėt. Amen. Ir tai yra mūsų dalis. Mes prisimkim atsakomybę, bet mes ne, iš to kelionį tikrai ne vieni. Aš niekaip nebūčiau galėjus nugalėti tą, ką dabar pasakoju arba atpažinti tas sąsajas, ką aš pasakoju, jeigu ne Dievo dvasia, ne Dievo malonė ir jo jėga. Tikrai ne. Ir tikrai tie vyrai ir moterys, kurie atleido didžias kaltes viens kitam, išdavystės, jie tikrai negalėjo to padaryti vieni. Ten dalyvavo Kristus. Ir jis pažadėjo būti. Sako, tu tik rinkis teisingą kelią, aš būsiu. Tavo širdis prasiblės. Tu talpinsi daug daugiau negu talpinai. Tu tapsi daug panašesnis į Kristų. Amen. Tai yra ne pati lengviausia kelionė, bet jinai visada gyvenimą teikianti. Jinai pergalinga. Jinai pergalinga. Dievas jų žmonės, Dievas viską, jų situacijas. Melnės irgi savo strėlės visokias jūs. Bet Dievas tikrai pažadėjo pravesti. Tik eik. Tai va, apie žodžius nieko nepradėjau. Kitą kartą pakalbėsim. Pabaigai tik tai ir pamąstymui kitam kartui. Aš perskaitysiu keletą rašto eilučių, nes mintys ir žodžiai jie labai labai susiję ir tiesiog noriu perskaityti. Patarlėse 4 skyriui nuo 20 eilutės tokie žodžiai yra. 4 skyriui nuo 20 iki 24 eilutės. Tai parašyta. Mano sūnau, tai ir dukra reiškia, atkreip dėmesį į mano žodžius. Palenk ausį mano pamokymams. Čia aiškiai sako, klausyk, ką klausai. Klausyk, ką klausai ir sako, klausyk mano žodžių. Klausyk, paleisk muziką tokio, kokią reikia. Paleisk tos pamokslus, paleisk rinktas knygas, klausyk tos pamokslus. Susitapatink su tuo, klausyk. Ten neatsitraukia jie, tie visi pamokymai, tas Dievo žodis, ta viltis. Nuo tavo akių saugok juos širdies gilumoje. Jie yra gyvybė tiems, kurie jos randa ir sveikata visam jų kūnui. Saugok su visu stropumu savo širdį, nes iš jos teka gyvenimo versmė. Atstum nuo savęs nedoro burną ir iškrypusios lūpos te būna toli nuo tavęs. Sako, saugok su visu stropumu savo širdį. Ir sako, atstumk, patrauk visus žodžius, kurie gali pavergti
ir atnešti tą mirtį į tavo širdį. Mintys ir žodžiai, jie labai labai susiję. Ir nuo kažkur mes pradedam. Iš to, jeigu pradėsi vien tik tai nuo to, kad bent jau nesakyti kvailų dalykų, bent jau neišpažinėti blogų dalykų, tai jau bus gera pradžia. Ir tada jau ir nebastyti blogų dalykų iš to. Nuo kurios vietos be pradėsi, efektas toks pats vis tiek bus. Ir žodžiai, ir mintys turės bus pakeiti, kada mintys jau pasikeičia, žodžiai automatiškai vėl jau jie keisis. Patarlių 6 skyriui, 2 eilutei. Tu įsipainiojai savo burno žodžiais ir esi sugautas savo kalbomis. Sako, tu pats įsipainiojai savo burno žodžiais ir esi sugautas savo kalbomis. Pats. Tiesiog pats gali supančiati save žodžiais tam tikrais. Ką tu kalbi apie save? Aš rimtai klausiu. Nes pats didysis pranašas tau ir tavo gyvenimo kalvis niekas kitas kaip tu pats. Ką tu kalbi apie save? Ką tavo lūpos pranašauja tau? Tu su to ir susipini. Tu ten ir įkalini save. Jeigu tu sau pasakėjai, aš kvailas, nieko nenuveiksiu, taip man visą laiką nesiseka, aš visą laiką vis tiek susimausiu. Tu surišai save, savo žodžiai, sako, tu pagavai save. Arba tokia, ką tu kalbi apie santoką savo, apie santykius. Jo, nieko čia gero nebus. Čia nieko gero būti negali, aš taip ir galvojau. Žinot, paskui kalbam, sakiau, kad taip yra. Žodžiai jie kalvis ateities. Jeigu jūs galvojat, kad žodžiai nieko nereiškia, čia tik žodžiai, žodžiu buvo sukurta žemė ir dangus. Dievas pasakė žodį, dalykai įvyko. Ir nesitiknai Jokūbo laiškė sako, kaip laivą paimant, ar mažą tą ugnelę, sako, vat maža kibirkštis, ugnis maža, visą mišką gali sudeginti. Vat tam dideliam laive, tam mažas vairas, vat sako, viską, vat kryptį suka ten. Sako, taip ir jūsų žodžiai, taip ir mano žodžiai, kreipia į vieną ar į kitą pusę. Dėl mes negalim lengvabūdiškai kalbėti apie save, savo santoką neigiamai, apie savo vaikus, apie savo bažnyčią ir tikėtis kitų dalykų. Jeigu tu va taip susėdęs prie stalo su drauge, pasikalbi vienai, va, koks mano vyras ten, neįgarsinsiu, mam, kaip nepasisekė, o po to nueini, Dieve, padėk man, Viešpatie, padėk man, tai Dievas sako, apsispręsk, duok man, tai sako, tu taip apsispręsk, va tik ką sakė, jis toks, o dabar kitoks, tai koks, tai kurią pusę sukam. Būkit vienos minties, sako, vat nekeitaliokit, jeigu jūs galvojat, kad jūsų malda tik tada, kai jūs susėdat kažkaip ir ten rankas susidedat, arba tiesiog jau ten dabar atėjau melsis, tik čia ir malda, kiekvieną minutę jūs meldžiatės, jūs kalbat ir meldžiatės, išpažįstat, leidžiat veikti dalykams per jūs. Ir burna yra ta vieta, kurie sako, saugo, nėra paprasta, bet jeigu tu prisimė atsakomybę, Dievo dvasia padės. Ir kai aš sakau, jeigu esi linkęs kalbėti vis neigiamai, ir murma, ir bumba, ir murma, aš galvoju, pirmas žingsnis, bent jau nesakyk garsiai, pradžiai. Bent jau, jau kai norisi kalbėti, dainuot pradėk. Jis sako, psalmėmis ar dar kažkokiai, norisi jau keiktą, dabar jis, jo, dar jau nuostabiai sukurtas, palėdėjo vaimą. Gal ir netikiu dabar, bet daug geriau tai pasakysiu, negu pasakysiu, ką galvoju iš to. Kitas įkį, sąmoningas tas veiknas, to pabėgeriu iš tos vietos, bė kaip Juozapas nuo tos nuodėmės. Tu matai, va dabar tuo išsižiosiu ir kai išsižiosiu, nieko mažai nebus. Tai aš dėl to išeinu, brangiai, aš pabūsiu vis truputį atskirai ir sugrįšiu. Jau kai galėsiu kalbėti, sugrįšiu. Gal čia mano tik tai veda, bet ta prasme, man dažną kartą reikia išeiti, nes aš suprantu, kad čia sukilo jau kažkas, ko nieks nenorėtų girdėti ir aš nenorėčiau iš to. Ir kai aš išeinu, aš suprantu, kodėl aš taip galvoju. Nes jeigu aš dabar jau pasakysiu, reiškia, aš galvojau. Jeigu aš dabar jau išpažinsiu tą, aš jau galvojau prie to, ir aš turiu grįžti į tas mintis,
pervertinti, prašyti šventojo dvasia, parodyk šitą vaistą tavo akimis, parodyk šitą žmogų tavo akimis, nes tai, ką aš būčiau pasakius, tai yra mirtis. Mirtis ir tikrai ten nėra jokio gyvenimo. Ir tos mintys mūsų susiję. Sekantį kartą, kai susitiksim, aš pratęsiu tikrai daug plačiau šitą pačią žodžio galios mintį, bet šiandien dieną aš noriu, kad jūs matytumėt, mūsų mintys ir mūsų žodžiai yra visiškai susiję. Ir mes turim prisijimti atsakomybę Dievo akivaizdoje ir šitoj kelioniai Dievas yra tikrai su mumis. Tai, kas neįmanoma žmogui, įmanoma Dievui per mus, bet mes turim susitart ir pasakyti, na, aš neturiu nei vienos pateisinamos priežasties apie kažką galvoti neigiamai ar blogai. Taip, neignoruoju situacijos, bet mes ją išspręsim. Ir išspręsim taip, kaip jinai išsprendžiama, o nekomplikuosiu dar labiau. Ir aš negulėsiu ir nelauksiu dabar sukdama, kaip dar tas blogis pasireikš dar blogiau. Taip yra blogai ir dabar dar sugalvosiu savo vienutį, kaip dar blogiau atrodys už mėnesio ar dviejų, nes viskas sukasi į tą. Ir paskui sakau, tikintis žmogus gyvens kuo? Neregėjimų, bet tikėjimų. Tai reiškia, į tą vietą turi ateiti naujas matymas. Galbūt šiandien nelogiškas ir nepagal situaciją, bet tai yra Dievo žodis ir Dievo valia prisikėlimui ir gyvenimui. Ir tai prasideda tavo ir mano širdy, mūsų mintyse. Tai ateina per mūsų žodžius. Tai ateina per mūsų išpažinimus. Tai įsitvirtina mumyse ir neša vaisių. Ir pačią paskutinį eilutę paskaitysiu taip. Patarlio 18 skyrių 21 eilutė sako taip. Mirtis ir gyvenimas yra liežuvio galioje. Kas jį mėgsta, valgys jo vaisių. Mirtis ir gyvenimas yra čia, ant šito liežuvio. Ir tai, ką mes paskelbėm, tą mums reikės patiems suvalgyti. Ir jeigu šiandien dienai ir turi tą polinkį, tam tokiam neigiamam mąstymui, neigiamai kalbai, neigiamams išpažinimams. Tiesiog turi, atrodo, kaip įprotis. Vat kažkas vyksta ir aš iš karto bent 5 momentus kažkokius sugalvoju, kas dar blogiau gali būti. Pavyzdžiui, pamatau kažką ir aš matau, kas blogai. Ir tai vadinu vos ne įžvalgos, vos ne dar kažko. No. Jeigu turi įprotį, žinai, mąstyti blogai, va yra situacija ir dar blogiau. Aš noriu, kad ten, kur tu sėdi tiesiog, Įvardintum Dievo akivaizdoj, kaip tą vargą, gal pasakyk taip, kaip tą įprotį, kuris iš tikrųjų greuna tave iš vidaus ir greuna tavo gyvenimą, nes iš to širdies teka daug neteisingų dalykų, tų neigiamų, tų baimių. Ir Dievas sako, aš atėjau išlaisvinti ir išgydyti, aš nepaliksiu tave šitoj tamsoj. Bet šiandien sustok. Nevadink savęs taip, aš toks, nu bet aš toks. Ne, tu ne toks. Tu sukurtas pagal Dievo atvaizdą, tu tiesiog išmokai taip. Gal buvai išmokytas, gal tu tėtį ar mamą matėjai taip darant. O gal smerkiai kažką ir bjaurėjaisi kažkieno tokiu elgesiu ir šiandien tą patį darai. Iš to pačio teismo, iš kur be atėjo, nėra svarbiausia. Šiandien svarbiausia sustoti ir įvardinti, aš nenoriu taip daugiau. Aš noriu matyti situacijas, Dieve. Aš noriu matyti žmonės ir santykius tavo akimis. Aš daugiau nenoriu vaikščio tuo senu keliu. Aš nenoriu daugiau gyventam baimės varge. Aš nenoriu daugiau laukti blogų dalykų. Aš nenoriu daugiau laukti santykių griuvimo. Nes tai ne tavo valia, Jėzau. Ten, kur tu sėdi, ten, kur tu esi. Tokios išpažink. Išpažink, čia aš. Aš, Dieve, aš pasisukau nuo tiesos, aš priimu melagingas mintis ir jos reiškiasi per mane. Ypač tuos kreipiuosi, kurie esat įpratę pastoviai neigiamai galvoti apie save. Kas bevyktų, atrodo, nu va, taip ir sakiau, čia, a, tai kaip visada aš čia toks, čia aš tas kvailys. A, tai aišku, žinau, tai kasgi išmes daugiau aš. Sustok čia ir dabar. Tai tavo galioj. Dievas įgalino tave, šventoji dvasia įgalino tave. Sustabdyti kiekvieną mintį, kuri nepaklūsta Dievo pažinimui. Visas šitas bagažas, nesvarbu iš kur atėjo, galbūt kažkada mama ar tėtis pasakė, tau apie tave, gal mokytojas įvardino, pasakydamas, tu toks. Tau niekada nepavyks, tu pralaimėtojas, būsi kaip tėvas.
ir tu patikėjai kažkada, tiesiog sustok ir išsižadėk. Naumo. Naumo. Daugiau nevaikščiosi šito pačiu keliu, Dieve. Tai netiesa. Ir padėk šventoji dvasia dabar, meldžiu, pamatyti šitiems žmonėms save, kaip tu juos matai. Tos pergalingus, drąsius, išmintingus, įgalintus, gabius įveikti bet kokią kliūtį, nes tu esi su jais. Išteisintas, laisvus nuo gėdos, mylimas, džiaugsmingus, išradingus, kūrybingus, Dieve. Tarpšius, sąžiningus. Aš dėkoju, Tėve. Aš dėkoju, Viešpatie, už naują paveikslą. Už naują vaizdą, Dieve, kurį tu atidarai jiems. Čia ir dabar. Ir aš skelbiu Šėtone. Tavo visa šita melų grandinė, jinai sklaidosi. Jinai krenta. Jinai įsisklaido kaip rūkas, kaip dūmas. Aš skelbiu kiekvienas iš tų žmonių. Mato save, tavo Dieve akimis ir skelbia tavo šlovę kiekvienoje situacijoje, vėl ir vėl. Dėkuoju už tą prisikėlimo jėgą, jų finansuose, jų tarnystėj, jų emociniai būklei, Dieve, aš dėkuoju tau. Dėkuoju už pergalį ir prasiveržimą. Dėkuoju, Jėzau. Dėkuoju, Tėve. Dėkuoju, Tėve. Dėkuoju.